Pamokos tema – žmogaus gyvenimo periodai ir frazių up ir down mokymasis. Šios dienos pamokos tikslas – išsiaiškinti žmogaus visus gyvenimo etapus. The objective of the lesson – you will be able to use vocabulary related to different human age. Kiekvieno iš mūsų gyvenimas prasidėjo nuo gimimo – birth. Naujasis